Ką rinktis, jeigu norit vidutinio dydžio automobilio, norit, kad jis būtų bent jau šiek tiek prabangus, tačiau vokiškos alternatyvos jūsų netenkina? Ko gero, sprendimas akivaizdus. Jums reikia Volvo. Na, o tas Volvo, apie kurį mes šiandien kalbam, vadinasi S60. Pagamintas jis 2014 metais, po kapotu 1,6 litro darbinio turi dizeliukas su 115 arklio galių, varantis ratai priekiniai, pavarų dėžė mechaninė, o į aplinką išmetamas CO2 lygus vos 103 gramam vienam kilometrui. Na, štai toks Volvo galėtų turėti 3 skirtingus kėbulus. S raidė prie skaičių 60 reiškia, kad tai yra sedanas. Jeigu būtų V60, tai būtų universalas, nu, o trečiasis pasirinkimas vadinasi V60 Cross Country. Tai, žinoma, bus universalas, tik su šiek tiek aukštesnė prošvaisa ir, žinoma, visų varomų ratų pavara. Kalbant apie kartas, pirmoji S60 karta atsirado dar 2001 metais ir ta karta turėjo tik vienintelį S sedano kėbulą. Antroji karta, štai tokia, atsirado 2011 ir buvo gaminta iki 2018 ir, kaip minėjau, jį turėjau visus 3 kėbulus. Nu, o paskutinė, trečioji karta buvo pradėta gaminti 2018 ir pardavinėjama nauja iki šiol. Na, o kadangi Volvo ir saugumas yra praktiškai sinonimai, turbūt nenustebinsiu pasakęs, kad štai šis antros kartos Volvo S60 Euro NCAP saugumo testuose gavo 5 žvaigždutės iš 5. Na, o variklių pasirinkimas su štai šio modeliu yra ypatingai platus. Ieškodami tokio automobilio rasis net 25 skirtingus variklius. Gaila pripažinti, bet patys silpniausia turim šiandien 1,6 litro darbinio turio dizeliuko su 115 arklio galių. Tuo tarpu pats galingiausias jau bus benzinas, jis eina Polestar Edition modelyje ir toks automobilis 2 litrų benzininiam variklyje sugeneruos net 367 arklio galias. Ganėtinai daug kaip nedideliam šeimininiam sedanui. Autoplius.lt portale šiuo metu yra ypatingai daug Volvo S60 skelbimų, labai daug benzininių, labai daug dyzelinių modelių ir radau netgi keletą varomų benzinų dujomis. Kartais pasikeičiant automobilių kartai iš vienos į kitą pasikeičia, na, keletas pagrindinių detalių. Šį kartą pasikeitė absoliučiai visos vizualiai matomos detalės. Kalbant apie priekį, pasikeitė žibintai, jie šiek tiek išplatėjo, tačiau sutrumpėjo. Dienos LED žibintai perskėlė štai čia, dingo rūko žibintai, dabar jie yra pagrindiniuose žibintuose. Na ir žinoma, absoliučiai kardinaliai pasikeitė vidurinės grotelės. Automobilio ilgis 4,64 m, absoliučiai vidutinio ilgio sedanas. Tuo tarpu aukštis nuo žemės 13,6 cm, o kaip lengvajam automobiliui tai yra jau ganėtinai nemažai. Kažkokių išskirtinių detalių čia nėra, tai paliksiu jūs pasigrožėti 18 solių originaliais ratlankiais ir kupaitį po kėbulo formą. Na, o galia mus pasitinka sodriai raudoni platų žibintai, milžiniškas markės užrašas, pora parkavimo įtiklių ir 2 butaforiniai duslintuvai, kurių viduryje yra 2 maži duslintuvėliai. Mūsų išbandomas automobilis yra apdovanotas Kinetic pavadinimo turinčio komplektacija, sakykime, tokia yra labai vidutinė. Kalbant apie bendrą interjero vaizdą, jis atrodo šiek tiek prabangiai, pakankamai stilingai ir netgi truputėlį skandinaviškai. Vyrauja tamsi spalva su šviesiom lubom, jeigu lubos būtų tamsios, ko gero vaizdas būtų dar prabangesnis. Turim keletą tokių sidabrinės spalvos apdailų, kurios iš esmės nekenkia vaizdui. Man labai patinka juodos sėdynės, apsiūtos baltų siūlų, atrodo gan stilingai, tai viskas kaip ir tvarkoja. Bet kaip visada mes pažiūrėkim į medžiagų kokybę. Na, čia nėra duris kaip betoninės, bet tikrai kietoka. Vietos, kur dedu alkūnės, patenkinamos. Čia viskas ok viršui. Na, o čia jau prasideda labai kietos plasmasės. Dabar paieškokim traškučio. O, sveikas traškutį. Kalbant apie sėdynės, tai, na, jos nei odinės, nei verstos odos, paprastos medžiaginės sėdynės, tai čia nieko ypatingo, iš kitos pusės jos patogios. Na, jos nėra per minkštos, bet tikrai nėra kietos. Truputėlį prilaiko iš šonų, kilnojasi aukštyn ir žemyn.
atskirai kilnojasi arba leidžiasi. Priekinės sėdynės dalis, aišku, reguliuojasi ir atlošas. Ją galima arti prisitraukti ir labai toli nustum. Dabar nuspaudęs sankabą, beveik ją nuspaudžiu iki galo, tai tikrai galėtų čia sėdėti didelis žmogus. Na, iš esmės, turbūt, žinokit, sėdynėm priekaištų visiškai neturiu. Multimedija šiame modelyje nėra ypatingai didelė, bet tikrai nėra ir labai maža, ko gero tai yra optimalus dydis tokiam automobiliui. Ji nėra valdoma lietimų jautrių ekranų, valdoma pagrindiniais mygtukais esančiais štai čia ir šitais dviem dideliais ratukais. Ir čia noriu pagirti Volvo, nes vairuojant labai lengva pasiekti ratukus ir labai lengva su rankomis juos atpažinti, tai bus labai lengva naudotis. Na, o kalbant apie funkcijas, čia yra tiek Bluetooth sąsaja, tiek navigacija, tiek keletas nustatymų. Tai iš esmės visas reikalingas funkcijas rasit. Kalbėdamas apie klimato kontrolę, pradėsiu nuo to, kad paskutinės kartos, tai yra trečiosios Volvo S60, jau turi didelį ekraną ir klimato kontrolė perkelta ten. Čia mes vis dar turime valdymą fiziniais mygtukais. Čia valdymas man labai labai patinka, dėl to, kad čia yra nupieštas žmogaus kontūras, ant kurios kontūro vietos paspausit, į tą vėjas ir pūs. Tai praktiškai darželinukas turbūt galėtų naudoti šitą klimato kontrolę. Šiaip čia viskas puikiai veikia, dviejų zonų klimato kontrolė, ko gero trūksta tik tai sėdynių šildymo ir būčiau absoliučiai patenkintas. Vairuotojų rodmenys šitame 2014 metais pagamintame automobilyje yra skaitmeniniai, viduryje matomas greitis ir tachometras, šonuose keletas pagrindinių rodmenų, tokių kaip temperatūra ar kuro likutis, galima valdyti borto kompiuterį, matyti daugybę įvairiausias informacijos, yra trys skirtingos vizualizacijos, kiekvienai vizualizacijai dar gali pakeisti ir po spalvą, žodžiu, viskas gerai, vaizdas estetinis ir stilingas. Viskas valdoma štai čia esančia rankinėlė. Čia yra ratukas ir du mygtukai ir viską labai patogiai galite valdyti. Tuo tarpu vairas irgi yra multifunkcinis, jis gal ir kiek storokas, bent jau mano rankai tokiam automobiliui norėtųsi truputėlį mažesnio, bet jis malonus lietimui apsiūta soda per 200 tūkstančių kilometrų vis dar nenusitrynė, tai reiškia arba labai geras savininkas, arba iš tikrųjų gera oda. O ant vairo esantis mygtukai šitoj pusėj valdo multimediją, kairiai pusėj valdo autopilotą, o pats vairas dar papildomai ir reguliuojasi ir turiu pripažinti, turi nemažai skirtingų padėčių. Nu, o dabar vienas svarbiausia apžvalgos dalių, tai dėtuvės. Duryse turim po, na, tokią nelabai didelę dėtuvėlį ir jeigu vertintume vandens buteliukais, tai čia telpa vienas litras. Toliau, turim vieną dėtuvėlę štai čia, ji patogi kažkam įsidėti, bet nepatogu, nes nematysit, kas čia yra ir galbūt tai pamiršit. Čia turim du padelių laikiklius ir 12 voltų jungti. Štai čia turim dėtuvę, kuri yra štai tokio gylio, AUX jungti, USB jungti. Turim vieną dėtuvėlę čia, kuri mane iš tikrųjų nustebino savo dydžiu. Ir turim po vieną sterblę už kiekvienos iš priekinių sėdynių, kur galim įsidėti štai tokį daiktą, kuris išdauš stiklą, jeigu, pavyzdžiui, būsim apsiverti ir duris neatsidarys. Stacija vidutinė. Gale, kaip visuomet, sėdžiu už paties savęs, už tos pozicijos, kaip aš vairuoju. Tai mano keliam vietos daug, mano pėdom nors ir atrodytų, kad vietos mažai, bet sėdynė gan aukštai pakelta. Tai pėdom vietos ganėtinai daug, nuo galvos iki lubų lieka, na, maždaug per pirštą, apie 1 cm. Transmisijos tunelis didelis, tai, na, ir vietos pėdom nelabai daug, tai per vidurį sėdėti ko gero tikrai nenorėčiau. Toliau, čia turim 12 voltų jungti, pasikrauti savo prietaisam, po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, langą, kuris atsidaro beveik į pat apačios, porankį, minkšta, bet be jokių padelių laikiklių. Na ir čia atsidaro štai ši vidurinė dalis, tai jeigu reiks vežti kažkokį tai ilgą daiktą, pavyzdžiui, kastuvą pas močiutę, tai galėsite įsidėti ir į sedaną. Bagažinė, jos talpa 380 litrų ir čia Volvo gerokai atsilieka nuo pagrindinių savo konkurentų, nes pavyzdžiui tiek BMW 3, tiek Audi A4 turi po 480 litrų talpą, tai 100 litrų atsilieka. Dugnas yra dvigubas, bet daug daiktų čia neįsidėsi, tad atsarginis ratas čia taip pat netilps. Toliau turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui ir viskas. Dar turim, aišku, atsilenkiančias sėdynės, kurios atsidaro iš štai čia, bet atvirai pasakius, tas sėdynės nulenkus nieko ypatingo nenutinka. Kažkokį tai truputėlį didesnį krovinį įdėsit, bet nei patogu bus įkrauti, nei didelį daiktą įkišit, nei pamiegosit, nu žodžiu, tokia plius minus.
O dažniausiai šiam modeliui pasitaikančios problemos yra štai tokia. Dyzeliniuose modeliuose pasitaiko problemų su smagračiu. Taip pat dyzeliuose kartais užsikiša kietųjų dalelių filtras. Kai kurie tokių automobilių savininkai minėjo, kad jiems eksploatuojant tokį automobilį trūko generatoriaus diržas. Taip pat neretai pasitaiko problemų su elektriniu rankiniu stabdžiu. Jeigu saugumas yra Volvo sinonimas, tai ko gero su komfortu yra panašiai, nes važiuoklė iš tikrųjų minkšta. O su šitos važiuoklės ir šitų sėdynių kombinacija, tai turbūt galėčiau nuvažiuoti ir vieną, ir du, ir kelis šimtus kilometrų. Ir nugaras neskaudėtų ir jausčiausi puikiai, nebūčiau pervargęs. Kalbant apie važiavimą mieste, tai, na, aišku, jaučiasi labiau tos dobytės ar neligumai, pervažiuojant per gulintį policininką, šioks toks smūgis bus, bet jis bus nestiprus nei kėbului, nei vairuotojui, nei keleiviui. Jeigu su komfortu taip ir tikėjausi, tai mane netgi truputėlį nustebino, kaip dinamiškai valdomas šitas automobilis. Važiuoklė pakankamai, na, tokia, sakykim, standi, posūkiuose jaučiuosi užtikrintai, kėbulas nesuvirsta. Vairas pakankamai aštrus, toks, koks man ir patinka, tai praktiškai priekaištų reikšti negaliu. Aišku, sportiškų ar smagių vairavimo pavadinti negaliu, na, nes po kapotu 115 arklio galių. Kalbant apie sąnaudas, tai aišku, čia turim patį taupiausią iš visų variklių, 1.6 dizeliuką. Su jo sąnaudos priklausoma, aišku, nuo jūsų vairavimo stiliaus turėtų siekti tarp 5,5 ir 6,5 litro dizelio 100 km, kas yra, na, puikus rezultatas ir geriau mes reikalauti jau nebegali. Aišku, traukos, kaip minėjau, truputėlį trūksta, tai jeigu norėtumėt šiek tiek dinamiškesnio važiavimo, tai galite pasidaryti į benzininius modelius su varikliu, kurių kodas prasideda raide T, tai jie trauks tikrai geriau, bet aišku, ir sąnaudos jau bus gerokai didesnis. Kas liečia garso izoliaciją, tai viskas lyg ir būtų tvarkoje. Padangų nesigirdi, vėjo nesigirdi, kitų automobilių nesigirdi, bet pavyzdžiui, va dabar įmesiu trečią pavarą ir sukelsiu apsaugas. Paklausykit. Iš karto pradeda girdėtis variklis. Tai norėtų sakyti, kad garso izoliacija gera, bet turim vieną didelį riebų minusą. Taip, tai kalbant apie matomumą, pagrindinis minusas, kurį žvelgiu, tai storoki galiniai statramščiai, išvažiuojant į intensyvų eismą, iš pavyzdžiui parkavimo vietos, gali susikurti jau tokia šiokia tokia nematomumo zona. Bet veidrodžiai dideli, šoniniai langai dideli, priekinis statramsis nestoras, vidurinis veidrodėlis kaba pakankamai aukštai, tai man čia visam vaizdui tikrai netrukdo. Na ir daugiau nelabai turiu kur kabinėtis. Viskas yra gerai ir, kaip pasakytų mano bičiulis, pasako. Tai ar verta pirkti antros kartos Volvo S60? Na, man labai patiko tai, kad automobilis turi gerą valdomumo ir komforto santykį ir, aišku, turi šiek tiek prabangos viduje. Bet žinot, ko gero, 90% pagrindinių konkurentų ne tik bus praktiškesni, bet ir geriau išlaikys savo vertę. O aš kaip visada padėkosiu, kad žiūrėjot, konkurentus šiuo metu matote ekrane, nepamirškit subscribe'int ir turėt pačią geriausią darbinę savaitę. Iki.